Daug eismo dalyvių elgesi labai neatsakingai, keldami pavojų savo ir kitiems. Dažnai matome vairuotojus, nesilaikančius eismo taisyklių, kalbančius mobiliaisiais telefonais. Būtina ugdyti atsakingo elgesio keliuose kultūrą, kuri padės išvengti nelaimių, sukeliamų lengvabūdiškumo ir atsakomybės stokos. Apie tai be kita ko kalbėjo popiežius Pranciškus pirmadienį Vatikane priėmęs Italijos kelių policijos atstovus. E da una competitività assunte a stile di vita che fanno degli altri conducenti. Skubėjimas ir lenktyniavimas yra tapęs gyvenimo stiliumi. Dėl to ir kelyje į kitą vairuotoją žiūrima kaip į kliūtį arba kaip į varžovą, kurį reikia pralenkti. Keliai tampa tarsi formulės varžybų vieta, o šviesoforai pasaulio čempionato starto linijomis. Jokios baudos nepadės, jei šitaip suvoksime eismą keliuose. Reikia ugdymo, reikia sąmoningumo ir atsakomybės už kitus, keliaujančius kartu su mumis.